Sveiki! Taigi noriu parodyti dar vieną objektą, kuris neseniai baigtas ir noriu trumpai papasakoti apie jį. Tai žodžiu, dariau čia ir gipsą, tai tokius sprendimus, pasiūliau čia tokių nišų, žodžiu, kur turėtų degti lėdai, bet nedega, nes su kažkokiais tais jungtukais sujungti nesąmoningais, tai ten pusę valandos minkiau ir, žodžiu, nieko nesigavo ir neįsijungė jie. Tad, manau, geriausiai yra susilituoja ir viskas, kai aš irgi namuose pasidariau. Nu, va šitas tai dega, bet irgi čiut pajudinė ir nebedega jis, žodžiu. Tai va, gipsą atlikau aš čia pats. Kas dar įdomu buvo šitam name, kad buvo jisai be tinklo, tiesiai ant dujų silikatinių blokelių. Špakliavau, tai žodžius yra be tinko darytas. Va. Bam, tiesiog plonas, nėra tinko. Nu, manau, gal pirmą kartą dariau iš tikrųjų, bet gal neblogai gavosi. Ir tikrai pasirašyčiau antram kartui. Ir klientui gerai, nesutaupot laiką. Iš karto eini ir glaisti. Nu, aišku, reikia, kad būtų sienos gan tikrai lygiai pamūrytos, nes aš tokių duobių ar kalnų tai nelabai išlygysiu. Tai glaiščiau 4 kartus. Rezultatas gan neblogas gavas. Tai va. Turiu nufilmavęs kaip prieš ir po, tai aš ir sumontuosiu ir įkelsiu. Nieko daugiau čia. Viskas ir kaip ir daugiau. Nu, šitą dekoratyvinę sieną padariau. Aš čia tokia. Daugiau viskas standartiškai. Dažai įgisa, tai visada dažniausiai rekomenduoju, bet aš esu lankstus. Esant pageidavimam gali dažyti ir su kitokiais dažais man. Aišku, su tais, kuriais susidirbęs.